Kaimyną ruošiasi. Batuko taip ir neradom vakar. Tai eisim su kitais. Tas vargšas vienas mėtas. Jeigu Vilninkas rasit tokį batą, susisiekit su manim. Rimtai, ta prasme, žiauriai geri batukai. Labai gaila praras tokį. Nu, užsimovė naujus. Geresni dabar. Nu va. Geriau, ne? Nori ant rankų, ne? Nu, ateik. Visi mėlyni. Nu, eina vaikas toliau rengtis. Judėsim jakrą, biškį pasilabuosim su tėvais mano. Tada namo, vaikas pamiegos ir tada greičiausiai šausim kažkur, nes oras fainas atrodo. Saulytė šviečia, nuo pat ryto negaliu nieko įžiūrėti, ar ne? Jo. O kur norėtum šiandien varyti? Centrą? Jo, iš tikrųjų senai centrą buvo. Galim varyti centrą. Nu, jau pasiruošęs? Eisim lauką? Ką? Einam. Nu ką, šiandien biškai kitaip. Šiandien angliškai valgom. Tiek aš, tiek mama angliškus pusryčius pasiėmėm. Akvilė su Audriu pasiėmė lėšitą kiaušinienę. O vaikas valgo lagerį, kukurūzus. Bet panašu, kad valgys irgi kiaušinienę. Kiaušinienė, dešelė. Nu ką, bon apetit. Nusipirko mama telefoną naują. Nežinau, kas jomis berods. Redmi kažkoks 11. Jo, tai dabar nustatymus darau. Bandau pajungti, kad veiktų. Tada ištestuosim ir viskas, varysim namo. Žodžiu, gavau laišką iš Lietuvos pašto, kad gavau siuntą ir man reikia ją deklaruoti. Nu, šitą visą fignę, kurį prasidėjo nuo Liepos mėnesio. Dabar, ką aš randu jų tinklapį. Jie man nurodė šį tinklapį, kaip daryti iki siuntų deklaravimo ir ką aš matau. Jeigu naudosiuos Lietuvos pašto tarpininkavimo paslaugomis, aš mokėsiu 3 eurus. Jeigu mokėsiu kitų, pasirinkti kitą tarpininką, tai reiškia, aš mokėsiu kitam tarpininkui, bet vis tiek 2 eurus turėsiu Lietuvos pašto siuntų administravimo mokestį mokėti. Tai arba 3 eurus moku, arba 2 plus kažkiek dar. Kai pati prekė, kurią aš užsakinėjau, kainuoja 1,62 euro. 1,62 euro. Matosi puikiai, ar ne kaina? Tai what the fuck? Aš kiek atsimenu, tai buvo kalbėta, kad nuo perkamos prekės sumos procentą kažkokį turi paskaičiuoti, kuris kainuos deklaravimą ir ten visas kitas paslaugas. Procentą.
Tai kiek čia procentų gaunasi? 105 procentų? A jūs rimtai? A jūs rimtai? Prekė kainuoja 1,60 €, o aš turiu susimokėti ten 2-3 eurus arba ten gal 5 netgi? Jūs rimtai? Lietuvos paštas, turiu jums žinutę. Su savo deklaravimu galite pasilikti tą prekę ir užsipysti. Dar iš tikrųjų taip pagalvojau, kad dėl tų lenzių, kaip aš, kos mano planas buvo, kad dabar vat lenzių, kuri bus už 300 eurų, bus full frame'o, kytinė sekančiam fotikui, tą jau, kurį jau tą rintą imsiu, bet po to pagalvojau, kad tas kropinimas mane pražudys, nes jau su šita lenzė yra labai ir taip, aš jeigu kažką noriu šačiau pafotkinti, turiu atsitraukti. Tai ten iš vis bus tragedija. Tai pagalvau, kad šitą kitinę lenzę ir paliksiu filmavimui, man jim tinka ko puikiausiai. Ir įsigysiu pigesnę lenzę, būtent APS-C fotikams, vat kaip šitas ne full frame'o, kuri bus telefoto. Tai reiškia, šita bus filmavimu, ana bus fotkinimu ir ana zoomins iki 200 mm. 210 mm, man atrodo, šitą tik iki 50 zoominu. Tai jo, tai nuotraukom bus ana, aišku, ana irgi bus tamsi kaip ir šita, vos netgi tamsesnė, bet aš matau du pliusus. Vienas pliusas yra tas, kad man kaip ir labai jau ten nebus reikalingi, nu nebent labai labai šviesi diena bus, ND filtrai, šitai lenzija aš turiu ND filtrų, šiai viskas tvarkoja filmavimui, bet nuotraukoms nereikės, o naktį aš nelabai kad tenka ir fotkinu, realiai naktimis aš namuose būnu. O jeigu ten dangų ar kažką reikės pafotkinti, tai tiesiog atversim aperture maximum, padarysim labai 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 ilgą išlėtinimą, ar kaip čia, užlaikymą. Ir viskas, ir padarysim ten dangaus nuotrauką, bet ten kiek ten tų dangaus nuotraukų bus, pagrindė visos nuotraukų bus šviesa diena, tai ta tamsi lenzė šviesa diena, atstos kaip ND filtras, tai žodžiu all good, plus išleisiu kažkurią dieną, kaip aš redaguoju nuotraukas, tai pamatysit iš tikro tamsią nuotrauką, galima padaryti pakankamai šviesę, tai čia irgi problemas nebus. Tai va, tai šitoje vietoje problemas, šitoje vietoje lenzių planavimas, kiekim, pasikeitė kardinaliai. O jau kai imsiu tą jau rimtą fotiką kažkada ateityje, tai imsiu irgi su kitinė. Tai bus filmavimo, nes filmavimo kitinės man pakanka pilnai. O dėl tos jau rimtos lentės irgi, kuri ten 700 eurų kainuoja, tai jinai tiks ir filmavimui, ir fotkinimui. Ten jau bus universaliai. Tai vat, kol susitaupysiu tai, sakykime, rimtai ar profesionaliai lentėjai, tai su tą kitinį irgi pagyvensiu ir man atrodo viskas ten okay bus. O plus, pardavinėjant šitą fotoaparatą su kitinė lenzė ir su tą telefoto, tai tik iškels kainą. Tai, nu, principė, jo, principė tai vadarysim. Nes labai daug galvoju, iš tikrųjų, kad pirkti kitinę full frame ar dėt ant šitos, tai man iš vis bus šikna. Nes jau su šitą jaučiu, kad yra reikalų, kai nori šarti kažką pafotkinti ar pafilmuoti ar panašiai. Tai va, tai kol kas tokie planai, kas liečia lenzės. Atveriam į Gedo prospektą, čia kažkoks koncas vyksta, šiandien pasirodo Vilniaus dienos, tai žmonių milijonas, bet okay, smagu vėl matyti visus gyvus, sveikus, nes turbūt po rytojaus, nes šiandien dar sėlo koncas vakare, tai spėjau po rytojaus bus jau tūkstantėlį skaičiuosim, čia bus faktas, o žinant sėlo fanus, tai galbūt ir 2000 bus. Tai va, einam į centrą, apsižvalgyti, pažiūrėti, kas ten taip triukšmauja.
sakom, pakėlėm vaiką, sakom, žiūrėk, paspausim. Paspaudėm ir... Stojam vaiką, žiūri mus, gal, kad iš mums parodės nariai. Nu, bent jau mygtuką rada. Kažkiek susidomino vaikas. O tai akmenys, traukia iš ten, nepavyksta, pyksta. Žodžiu. Pakėliu. Atradom žiaurį gražią vietą, iš tikrųjų, Bernardinų sode. 100 kartų ėjom pro šalį, bet nematom, čia toks, nu, tik apšviesta labai. Toks labai ramus parkelis, iš tikrųjų, fontanėlis per vidurį. Toks mini. Nu ir ta prasme, soliukų pilna. Žiauri gražu iš tikrųjų. Ir ramu iš tikrųjų, nes turbūt ne visi žino šitą vietą. Tai visi aplinkė ją ir vaikšto per aplinkų kažkur. Tuose pro šoną praeina, nes aš irgi čia niekad nebūčiau užklydęs, jeigu ne Akvilė. Akvilė sako, einam pažiūrėt, kas ten. Sako, einam, pažiūrėsim. Nu va, bum ir turim. Nice. Reikia išbandyti ant filtrą uždėti, nes labai šviesu. Pažiūrėsim, kaip atrodys. Labai įdomu žiūrėti dabar į kamerą, nes tokia tamsi visa juoda. Reikia padaryti foto, parodysiu, kaip atrodo. Nes šiaip tai lenzę pastoju matau, o dabar matau va tokį juodą. Geras, jo, gal kažkai gelbės, nežinau. Tai va, tai gal dabar biškai geriau parkas matysis. Nes vis tiek labai šviesu. Nu, pas mane šitas filtras ND8 tik, tai čia jau kokie ND16 reikėtų turbūt, nes ryškiai per šviesų biškiai. Bet paliksiu, nes saulydė šiandien yra, iš karto reikėjau užsidėti, kažkaip nepagalvojau. Vaikas jau numigravo kažkur. Su žmona renka kažką nuo žemės. Jo, jį tik tais paleisk ir žiūrėk, kur eina. Tiek spėk iš paskas. Sakiau, Akviliai, nusipirksiu telefoto lenzę, tau foto darytai. Akis tik sužibėjo, sako, o taip, taip. O tai šiaip nenorint fotkintis pastoj, nežinau kodėl. Ta prasme, sakau, davai, padarim nuotrauką ten. Tai blogai atrodo, tai neįsimegojus, tai mėnulė metafazė, tai varnavas skraido, nu žodžiu. Tai va, tai pabūsim darbiški, vaikas pasiganys. Tada, nežinau, blemo oras žiūri geras, nes nori namo. Bet vaikas pavargęs, norės mėgot biškį. Žiūrėsim, jeigu labai piktas bus, eisim mėgot namo. Jeigu ne, tai važiuosim dar kitą lokaciją kažkur. Reikia biškį pasiganyti, kol gamta leidžia, nes tais orais, tai labai retai tokių dabar sutiksi. Žodžiu, atvažiavom į Uni parką, pasistatėm mašiną, dabar grįžom. Reiks susimokėt, o aš susimokėt negaliu, nes pamiršau, kad visą bankų sąskaitą išsituštinau ir viską pasilikau grinais. O čia fucking šitoj vietoj nėra nei vieno to aparato, kur galėčiau susimokėt. Va. Kasa viešbutyje. Į kažkokį fucking viešbutį reikia eit, kad galėtum susimokėt. Uni parkas pizdėts. Tad išėjau žmoną ieškot, kur susimokėt. Padavau pinigų. Aš vasėdžiu laukiu. Ta prasme, blema, ta prasme, bukumui ribų nėra, iš tikrųjų, vat galiu pasakyti. Tikrai bukumui ribų nėra. Padarai aikštelę ir susimokė kažkur kitam Vilniaus gale. Aišku, jeigu būtų babkių sąskaitoje, susimoku. Bet tai ne visi visada turi sąskaitoje babkių. O grinai sumokėti irgi galima. Tai pastatykit gal pavelnių tą kažkokį aparatą, kur galima sumokėti ir viskas. Aš čia dabar varyti, ieškoti po kažkokius viešbučius, kur susimokė. Sėdėt ant soliuko, pradėjo krapnuoti lietutis pabiškį, tai greit kamerą kišau į tašę ir pabėgom į mašiną. Jo, tai biškį pradėjo daryti lietus, nesmarkiai truputį palijo, bet viską susikrojom, grįžom namo, tai vat visą vakarą prabuvom šeimos rate, aš žmona ir vaikas, dabar žmona nuėjo su vaiku mėgoti, o aš žiūriu galvok, tokia laida yra, nežinau, žinot. Tai vat baigsis galvokas, tada jau čia įsijungsiu pleisteką, nes jau kokį pusmetį turbūt nebuvau įsijungęs. Tai galvoju, kokį snaiperį biškį pažaisiu. Nu, biškį to noriu tokį čilą. Nieko daugiau nebedai. Nu, vlogą dar sumontuoti, bet smulkmana. Ir viskas. Ir tada daugiau šiandien nieko nebegalvosiu, nieko nebežiūrėsiu, nieko nebestumėsiu. Tiesiog noriu išjungti smegenis ir pabaigti vakarą, taip sakant, visiškai atsijungus. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir kaip visada, susimatysim.